Labas, aš Irma ir šiandien tiek žinių apie galimą Puidoko kyšį Maldeikiui, skandalą pataisos namuose, neaiškius Kauno sprendimus ir Rusijoje traiškoma opozicija. Paukšteliai čiulbėjo, saulutė švietė ir vyko eilinis Seimo posėdis, kai staiga... Įvyko precedento neturintis atvejis Lietuvos parlamentarizmo istorijoje. Savo kabinete buvo prieš mane smurtaujama STT agentų, buvau smaugiamas, susuplėšė, reiškiasi, rūbus, be jokio, reiškiasi, statuso teisinio. Iš manęs buvo atimti asmeniniai daiktai jėga, buvau, reiškiasi, iki kraujo, reiškiasi, ir rankos sudraskytos, trūko oro, sakiau, aš dūstu, trūksta oro, vis tiek mane toliau smaugė ir savo veiksmų nenutraukė. Wow, pala, truputėlį lėčiau. Kai tu sakai, kad tau trūksta oro ir tave toliau smaugia, panašiai kaip Amerikoje, va tą juodavodį žmogų, tai žinot, šitoje vietoje tu pasijunti valstybėje visiškai nesaugus. Okay, dabar viskas dar labiau neaišku. Aiškinu, specialiųjų tyrimų tarnybos centrinė tyrimų valdyba prieš mėnesį gavo Seimo nario Mato Maldeikio pareiškimą apie bandymą jį papirkti ir pradėjo iki teisminį tyrimą. Šiandien sulaikytas Seimo nario Mindaugo Puidoko padėjėjas Kęstutis Motiečius. Kaip STT pasakojo Maldeikis, Kęstutis Seimo patalpose jam pasiūlė 50 tūkstančių eurų kyšių už tai, kad šis asmeniškai palaikytų ir paveiktų kitus Seimo narius, kad būtų sustabdytas ir ar atidėtas neribotam laikui Lietuvos Respublikos loterijų ir lošimo mokesčių įstatymų pakeitimo projektas. Puidokas kaltinimais netiki. Manau, kad tai yra visiškas briedas. Jis liūdė dėl gerbiamo Mato tokio elgesio ir kad nuo studijų laikų ponas Maldeikis labai pasikeitė. Pastarasis nedaug žodžiavo. Aš galiu patvirtinti tai, kas buvo STT pranešime. Daugiau komentuoti nenori, kad neatskleistų tyrimo domenų ir... Aš labai nenoriu irgi į kalėjimą. O kaip dėl užpuolimo? STT teigia, kad Seimo narys atsisakė vykdyti teisėtus pareigūnų nurodymus, todėl tyrimui reikšmingi daiktai buvo paimti prievartą. Kaip ir viskas aišku, bet tik ne Puidokui. Aš suprantu, kad tai yra kerštas už mano politinę veiklą aktyviai dėl partnerystės įstatymo, dėl Stambulo konvencijos. Į Seimą pasiaiškinti dėl pareigūnų elgesio buvo iškviestas ir generalinės prokuratūros atstovas. Jis pakomentavo, jog dėl STT pareigūnų veiksmų prieš Puidoką bus atliktas vidinis tyrimas. Bendrapartietį polėginti skaidrumo įsikūnėjimas Skardžius. Mes kalbam apie jėgos struktūros panaudojimą prieš parlamentarą turint imunitetą. Bet, kaip sakė prokuratūros atstovas, pagal įstatymą parlamentarai neturi absoliutaus imuniteto, o anot Konstitucinio teismo asmens skirta nėra savaime suvaržoma asmens laisvė. Pačiam Puidokui jokie kaltinimai kol kas nėra pareikšti, nes... Turint imunitetą, tai neįmanoma, kad ir kokia padugnė nebebūtų. Žodžiu, žiūrėsim, kas bus toliau. Pravieniškių pataisos namuose vyko kratos. Pareigūnai ieško nenusmailintų dantų šepetėlių, klozetuose paslėptų telefonų ir tikrai ne vyno iš nagų lako. Šį kartą krečiami korupcija įtariami pareigūnai. Vienas jų turto valdymo skyriaus komendantas. Padaręs nusikaltimas, tai yra piknaudžiavimas ir dokumentų klastojimas. Jis įtariamas fiktyviai įdarbindavęs nuteistuosius ir kas mėnesį iš jų už tai gaudavęs bent 1,5 tūkstančio eurų. Per 3 metus jis galėjo neteisėtai susirinkti beveik 50 000. Nuteistieji yra įdarbinami fiktyviai, realiai netliekantis jokių veiksmų už tai, kad jie gautų tam tikrą bonusą, taip sakykime, kad galėtų jiems būti taikomas lygtinis paleidimas, perkeliama į lengvesnės bausmės atlikimo sąlygas ir panašiai, o tam reikia dirbti. Tai, o realiai darbai nevyko, tai, o įstaiga mokėjo už tai atlyginimus. Atsilyginti buvo galima ne vien tik pinigais, iš dovanėlių prokuroras paminėjo ir kvepalus. Be to buvo galimai prašoma, kad komendantas į įkalinimo įstaigą perneštų visokių daiktų, kuriuos perduodavo kalinčiųjų artimieji. Buvo atliktos 34 kratos, kurių metu paimti dokumentai ir išmanieji renginiai. Komendantui už maklės grėsė iki 7 metų vietoje, kurioje jis dirbo. Iš viso tyrime specialiaisiais liudytojais apklausti 8 pravieniškių pareigūnai. Beje, laikinai nuo pareigūnų šalinta Pravieniškių pataisos namų direktorių Dainių Sušinską, tyrėjai irgi apsiklausė kaip specialų į liudytoją. Tuo labai stebėjosi Sušinsko advokatas Karolis Rugys, nes jo klientui yra suteiktas pranešėjo statusas ir jam turėtų būti garantuojama apsauga nuo persekiojimo ir spaudimo. Advokato teigimu, su jo klientu kaip nepatogiu ir principingu asmeniu siekiama susidoroti, panaudojant kalėjimų departamento svertus. Tačiau kalėjimų departamento vadovas patikino, kad galiu užtikrinti, kad nėra suinteresuoti nevykdo jokio susidorojimo. Sušinskas iš pareigų buvo nušalintas gegužės viduryje iš pataisos namų pabėgus 2 kaliniam. O čia geroji reikalo pusė. Iš tiesų sistema, pasakysiu, valosi ir mums pakeliui su tais, kurie dirba sąžiningai ir dorai.
Kauno savivaldybė atsisakė suteikti leidimą rugsėjį planuotoms LGBT eitynėms. Savivaldybei neįtiko visi trys organizatorių siūlyti eitynių maršrutai. Pirmasis atmestas, nes vedė per Vilniaus gatvę, kurią numatyta remontuoti. Antrasis, nes būtų uždaryta viena intensyviausių transporto arterijų Šventos Gertrūdos gatvė ir gyventojai patirtų nepatogumų. Na, o trečiasis, per Laisvės alėją neįtiko dėl daugybės priežasčių, kurios organizatoriams nebuvo nurodytos oficialiuose atsakymuose raštu. Eitinių organizatoriai mano, kad savivalda veikia selektyviai, dialogą su ja sunkiai pavadintų derybomis ir priduria ruošinti skundą Lietuvos administracinių skundų komisijai. Kai panaši situacija iškilo Vilniuje, 2013 metais Lietuvos vyriausiasis administracinis teismas atmetė Vilniaus savivaldybės apeliacinį skundą ir įpareigojo suderinti Lietuvos gėjų lygos nurodytą vietą. Todėl eitynės įvyko. Kodėl Kauno savivaldybė nepasiūlo alternatyvaus maršruto? Anot administracijos direktoriaus pavaduotojų Pauliaus Kero, tai ne miesto renginys, todėl ir maršrutai neturi būti siūlomi miesto. Pasak jo, savivaldybė nėra nei už, nei prieš, jiems svarbiausia saugumas. Laisvės alėjoje dar nebaigtos statybos. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato atstovė Odeta Vaitkevičienė sakė, kad užtikrinti saugumą per eitinės pareigūnams būtų sudėtinga. Bet birželio 7 dieną Laisvės alėja laisvai žygiavo LKL sirgaliai. LGBT eitynių organizatoriai teigia, kad Laisvės alėja nėra laisva visiems. Beje, prieš kelias dienas Vilniaus miestų nesuteikus leidimo vėl susirinkti šeimų gynimo maršo dalyviams, Saulius Skvernelis aiškino, kad tai akibrokštas demokratijai. Leidimas turi būti išduotas besąlygiškai. Tai yra nesuderinimas su šūkiu, jog Vilnius yra laisvas miestas. Ir pasakė, kad negalima daryti prielaidų, jog ir dabar nebus paisoma karantino suvaržymų. Kaip manot, ar Skvernelis kovos ir už LGBT eitynių teisės, ar tik už tuos, iš kurių galimai susirinks balsus kitose rinkimuose? Galit parašyti komentaruose. Putino režimui nebeužtenka persekioti, nuodyti ir į kalėjimą uždaryti opozicionieriaus Aleksejaus Navalno. Maskvos teismas Navalno įkurtus kovos su korupcija fondą, piliečių teisų gynimo fondą ir regioninį štabų tinklą pripažino ekstremistinėmis organizacijomis. Organizacijų advokatai paliko salę net neišklausę nuosprendžių. There was a court hearing, but no fair trial. Gynėjai ketina skųsti sprendimą, tačiau kai vis skundžia vilko sprendimą ją suvalgyti, teisingumas paprastai būna alkio pusėje. Šis sprendimas yra gudrus pasirengimas rugsėjai artėjantiems rinkimams į Dūmą. Dabartinės valdančiosios partijos vieningoje Rusijoje reitingai yra tokie žemi, kad dorotis su oponentais imamasi visomis priemonėmis. Tarkim, teisės aktu draudžiančių ekstremistinių grupuočių nariams ir rėmėjams balotiruotųsi parlamentą. O dabar reikėjo tik įvardinti, kas konkrečiai yra tie ekstremistai. Ekstremistų vadams draudžiama 5 metus dalyvauti parlamentų rinkimuose, o nariams ir finansavusiems jų darbą 3 metus. Čia iš esmės yra kalbama apie tūkstančius Rusijos piliečių palaikančių šios judėjimus. Navalno Twitter'yje pasirodė žinutė, kad opozicija niekur nesitrauks, tik prisitaikys ir evoliucionuos, o Instagrame raginimas jungtis prie akcijos protingas balsavimas, kurios valdžia siaubingai bijo. Protingas balsavimas tai yra strategija, raginanti rinkėjus atiduoti balsus už bet ką ir už kitus kandidatus, kad tik balsų nesurinktų Kremliui palankus kandidatai. Rusijos sprendimą pasmerkė JAV, sakydamos, kad Rusija kriminalizavo vieną iš nedaugelio likusių šalies nepriklausomų politinių judėjimų. Dėl skubios Vašingtono reakcijos Maskva pareiškė, kad tai galimai reiškia, jog Aleksejus Navalnas iš tikrųjų dirbo jungtinėms valstijoms. Suprask, demaskavo agentus. Rusijos nepagrįstą sprendimą pasmerkė ir Europos Sąjunga, o Jungtinė karalystė jį pavadino kafkišku išpoliu. Kafkiškas tai reiškia labai surrealią situaciją, pasižyminčią juntamu, beprasmiu ir grėsmingai kompleksišku blogiu. O tas blogis, žinoma, prasideda put ir baigėsi inas. Blitz naujienos. Iš internetinės parduotuvės kilobaitas.lt nutekėjus duomenims nacionalinis kibernetinio saugumo centras klientams rekomenduoja pasikeisti slaptažodžius. Gautoje duomenų bazėje yra įrašai apie 191 tūkstantį klientų. Vardai, pavardės, elektroninio pašto adresai, telefono numeriai, registracijos adresai ir prisijungimo slaptažodžiai. Kibernetinio incidento aplinkybės jau pradėtos aiškintis. Pranešama, kad Baltarusijos vyriausybinė komisija pasirašė Astravo atominės elektrinės pirmojo energijos bloko tinkamumo pramoniniam naudojimui aktą. Tai reiškia pirmojo energijos bloko pramoninio naudojimo pradžią. Seimas pritarė pakoreguotam pluoštinių kanapių įstatymui, kuris leis produktus gaminti ne tik iš kanapių sėklų ir pluošto, bet ir iš kitų augalo dalių. Auginti bus galima tik įteisintų veislių pluoštinės kanapes. Prognozuojama, kad leidus perdirbti visas augalo dalis, tuo užsiimančių verslo veiklos apyvarta gali siekti 100 milijonų eurų.
Nepamirškit rašyti man laiškų apie Skvernelį, o jeigu nežinot, kaip ūdroms yra matuojama temperatūra, va dabar sužinosit. Ačiū Jums, čia buvo Irma, sutiksim kitą savaitę, o šiandien tiek žinių.